mėnesio nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Reginos pasąmonės. 3, 2, 1. Labai įdomu vaizdą matau. Jau sakyčiau, labiau eterinė jos erdvė negu fizinė. Nedabartinis atvaizdas jos. Vyras. Sakyčiau, gal koksai astrofizikas kažkas tokio. Tas, žinai, tas formulės visas rašo ant didelės lentos. Kažkokius apskaičiavimus dar. Na, kas čia, profesorius, mokytojas, jisai tada buvo? Kažkas, tu, jok, kažkas kaip dėstytojas kažkoks, ne, žinai, kaip Amerikoje yra ta tokia labai didelė lenta. Vos ne per visą sieną. Ok. Ir tenai jisai braižo. Daug tų formulės. Formulės, taip, ir paskui atrodo dėsto visą materiją. Bet kas liečia astrofiziką, ne? Čia kažkas su astronautai susiję. Lik būtų čia kažkoksai dėstymas, tiesiog astronautų paruošimas, ar ne, tas visos. Supratimas visatos galaktikos. Taip, taip, prašau, taip. Tų planetų viskas išsidėstymas, kažkaip, va, tie laipsniai. Išmatavimai viskas. Išmatavimai, taip. Kaip aparatai. Aha, kaip įdomu. Atrodo, planetas apibraižęs, kaip pati kokie burbulai įkišęs, tiesiog, o tenai. Nu, čia eteriškai, taip atrodo, kiekvieną burbulą. Kaip kad padarytų suspaustą, va, tokį zipą. Kaip turėtų už kitokį vat, failas, sakykime, failą į burbulą įkišęs visą informaciją, apie ką jis žino apie tą astrofiziką ir kiekvienam ten savo astronautam tam, kurie ateina mokintis į šitą vat, kursą, ne, va, tiesiog atrodo, kiekvienam integruoja šitą visą informaciją, ką jis žino apie kosmosą. Ir plius ant lentos braižo. Astronautų paruošimą, astronautų mokykla, sakyčiau, ne? Taip, kad universitete čia, ne? Aha, čia specializuota grinai su astronautais. Čia sunkesnė materija, sunkesnės visa kita. Taip, visai kitas dėstymas, ne taip, kad matematika, chemija. Taip, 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 taip. Vat, Reginutė parašo, vat, nu, vienam sakinį galima jau atrasti šitą, žiūrėk, visą šitą paslaptį jos. Ką jis sako dabar, susikoreliuoja su šituo tavo vaizdu. Skaičiau daug knygų, mėgau fantastiką, kuri man atrodė tikroji realybė. Matai? Mano broliai ir sesuo, manęs niekas nesuprato, stengiasi įteikti savo požiūrį ir tiesą. Ir va dėl to atsirado nepasitikėjimas savimi, kaltės jausmas dėl visų nesėkmių. Ir aš užaugau harmoningoje, gražioje šeimoje, kurioje išsiskyriau savo kitokį požiūrį. Nei kiti vaikai. Nu, tai jau matos, koks požiūris pasie. Su kosmosu susijungus buvo. Kol neužbombino, ne? Taip. Tai va, tai va. Įdomia čia informacija dabar rodo. Gerai. Dabar taip, va, gerai. Nu, čia parodom šitą informaciją, tada važiuojam toliau. Ir... Bet kažkas tarp tų mokymų kažkas atsitinka. Atrodo, kad kažkas dar įsiterpė jos mokymus.
Gerai. Kad kažkokia tai, sakyčiau, kažkoks reptas įsiterpė, kai koks kolega ar kažkas iš aukščiau, ne? Kad kažkokia dar ekstra materija, bet klaidinga kažkokia, kad jisai prezentuoto, ne, ir jisai tam priešinasi, nenori. Bet tiesiog, kad atrodo, irgi atstatydina jį, tiesiog atleidžia. Aha, ir reikia antrai kur depresija, nepasitikėjimas savimi? Ne, kad nepasitikėjimas savim ir ne depresija, bet toksai, kaip pasakyti, toks nesupratimas, ne, kodėl aš turiu mokinti vat, kažkokią klaidingą informaciją mano studentus, jeigu mano informacija yra teisiklinga, jinai taip galvoja, ne? Mhm. Tiesiog čia kažkaip jinai bando, žinau, kad prieš šitą visą kažkokį tai juristinį ieškinį kažkokį, ne, vat, nusiskundimą ar kažkokį tai į teismą, vat. Tai. Pareiškimą kažkokį priduoda, ne, bet viskas užglaistoma ir tiesiog atmetama. Tada jisai, vat, kaip atrodo, nuleidžia rankas, ne, kažkiek bandymų daro, daro visur atsimuša, visur viskas užglaisto, ne. Viskas už neteisybę, viskas juoda, tai. Kažkaip bandė irgi žurnalistus kreiptis, ne, bet taip žurnalistai irgi buvo užglaistyti ir atrodo, visus sudomina, ne, žurnalistai tada nori rašyti kažkaip apie tai viską, ne, bet vat, kai sužino vat, ten tos instancijos, tai tiesiog užglaisto ir viskas dengsta. Vienu žodžiu, iš visų pusių užspaudė, nepradė išsireikšti. Tiesiog tada tik nuleido rankas ir taip tiesiog. Viskas. Neapsimoko kovoti. Nes kad tik ką bedarytų, tiesiog jai atsimuša į sieną, ne, kad ir, kad ir kokį darbą kitą susirastą, ne, tiesiog, nu, bet kurinti kreiptusi, tik tiesiog, kad buvo tik tai paskui tik nesėkmės, ne. Atsiranda darbas koksai, kur jai, nu, sakykim, palankus, ne, irgi viskas, kas jie sudėstėjom, bet nebe su astronautika, ne, bet tiesiog studentai universitetai, bet tiesiog atrodo, kur tik beeitų atsimuša į sieną, tiesiog jos nebeprileidžia, ne? Gerai, o kas čia dabar taip smarkiai paveikė, būtent užgesino, aišku, atjungė nuo kanalo, nuo kosmoso, ir vat iškreipė grinai, ir vat taip vat tokį. Nu, iš karto tai neatjungė nuo kosmoso, bet tiesiog jie padarė tokias sąlygas, nu vat, nuo vat tos instancijos, ne, kur jinai dirbo pirmoje vietoje, kur jinai darė ieškinį, kreipėsi į žurnalistus, norėjo tiesą išaiškinti. Okay. Bet tiesiog ant tiek jos tas failas buvo paviešintas, kaip kad, kaip sakoma, tas top secret, ne, slaptas, kad tiesiog įvedus į kompiuterį, ne, jau iššoka tiesiog, ot, tokia informacija, kad, kaip kad, nu, blokuoti šitą personą, ne, nu. Tiesiog, kad taip negautų nei darbo niekur, nei kokių bankų paskolų, ne, vos, kad ir banko sąskaitos negautų, ne, vis tokie, vat, nesėkmės, ne, kad bet kokio instancijoje tiesiog tai būtų trūkdžiai. Supratau, Alina, kaip ir kas, va, tą destrukciją dabar uždėjo, kas čia, va, čia kažkoks yra kontraktas, čia ir dabar, nu, iki šiandien. Tai, sakau, iki šiandien tęsiasi, va, tokios nesąmonės, sakau, tas reptas, ne, iš tos, vat, astronautų, vat, tos mokyklos, ne. Aha, bet ten aukštesni, va, tie reptai, nes jis tie, darė kurie teisinį ieškinį ir paskui pas žurnalistus kreipėsi, tai tam, kad jinai, va, buvo pasiruošus viską atverti, žinai, akis visiems, ne, tai jai jie viską užblokavo. Štampas uždėtas, yra kažkoks taip. Kontraktas, štampas, destrukcija, iškeliam dabar. Na, yra įrašas, tai. Yra, va, tai yra šatą iškeliami paviršių. Kaip atsispindi šitą informaciją dabar ant jos šiandieninės, Reginos? Na, informaciniam laukė tokie kaip trigeriai yra. Tokias bangas, kaip kad perleistų, ne, va, tiesiog, vat. Anuliuojam viską. Visur trukdžiai, atrodo visur limitai, šlagbaumai.
Per daug reinkarnacijų jai čia taip eina. An kiek čia... 320. Tai žiūrėk, an kiek buvo ten šviesi ta reinkarnacija, kai dėstė tą grinai tiesą apie kosmosą ir kai pamatė, kad čia... Ne, nesivadovavo, bet vadovėliais, jinai tiesiog iš savęs, ane, iš savo galvos, iš tai, kai jinai žino, dėstė jiems. O tiem reptam pasirodė, kad čia yra visai klaidinga informacija, nors jie žinojo, kad čia tiesa, tiesiog ją atstatydino ir... Nu, pagal ją vadovėliuose yra visai netiksli ir skirtinga informacija tai, ką jinai turi. Jinai tiesiog liepdavo savo mokiniams išmesti vadovėlius ir klausyti jos dėstomos materijos. Lygiai tas pats ir šiandien. Reikia išmesti vadovėlius, nes mokslininkai, ką parašė, jie buvo priversti parašyti melą. Visai matricai, Alina, ir išmokint mus kaip durnius, kaip atrodys kokius. Ir atsiprašant tuos lunatikus padaryti. Eiktų savo. Gerai, plešėm, nuimam šitą štampą, Lina. Tą ilgą štampą, nesėkmių. Spaudžiam visą tą destruktyvę, tą antspaudą, ką tie reptai uždėjo. Visą šitą dabar trinam, anuliuojam visą šitą vibraciją, informaciją ir pasiekmes nuo šitos reinkarnacijos. Ir va šitą prisiminimą nepasitikė, nes paskui vis tiek užauga labai didelis nepasitikėjimas savimi. Nu, ne tik šios reinkarnacijos, bet paskui visos kitos sekančios reinkarnacijos, žinai, va, prideda. To nepasitikėjimo prisikaupė kalnas tada ant informacinio lauko. Tai visą tą kalną šluojama, Lina, gerai. Visus tuos kontraktus, o tą reptą tenai iš viso sumalami juodą skylę, gerai, kad va, kosminė būtybė, kaip jisai va, suspaudė ir kaip jisai užlaužė ir uždusino kosminę būtybę. Atrodo, kad tiesiog jie taip per inkarnacijas, taip kad stebėtų, ką jinai daro, ar jai pavyksta prieiti prie to, žinai, va, tikslo, ką jinai tiesiog kitiems perteiktų informaciją. Ir atrodo, jeigu pamato, kad link tos pusės eina, ne, va, pristato va, visokių vats. Eiga, visą eigą sustato taip, kad nesisektų. Supratau. Prie to pačio pakviečiam vyrą, pasodinam vyrą, tegu vyrutis žiūri ir į kolbą uždedam ją tenai. Smarkiai ir filtrus nuimam, kad suprastų iš viso, kur čia atsirado. Gerai, tada važiuojam toliau, Alina. Vat dėl sveikatos, kai Regina gimė, ką tik gimė, gauna tą ūmų kokliušą. Buvau arti mirties. Kodėl vat, jau toks atėjimas iš šį pasaulį buvo sudėtingas? Bet nu, vėliau atrodo, tiesiog... kažkas vat, iš akušerių, ne, vat, kažkas vat, turėjo vat, tą virusą. Kuris jau užkrėtė naujagimį. Ir apkrėtė? Taip. Bet čia vadinasi susiję irgi su kažkaip tai kvėpavimo takais, Alina? Ar kaip čia? Taip. Infekcija. Iki dusimo, ne? Iki dusimo. Vat kosi, kosi, iki dusimo, iki melinavimo. O kai kūdikis yra, tai tenai jisai dar ne... Taip, tas kosėjimas, nu, dar nelabai mokai ten kosėti, ne? Aha, tai dabar žiūrėk, pažiūrim, ar yra pas ją dabar pasiregino dar iki šiandien, ar yra tas algoritmas? Bet jau, kaip pasakyt, labai silpnas, kaip pat mėgantis, nu, kaip pat labiau tas algoritmas yra, kaip kad kaip imuniteto jau įgautas tas, ne, antivirusas, ne, labiau okay. Toksai negu virusas. Supratau. Ir dabar visus irgi ištraukiam, visus metalus ir bet kokių skiepų, kuriuos jinai gavo, nuo kūdikystės jau. Taip. Aš jau žiaudžiu, pradėjau dalinu, ar yra kokių mirusių sielų šalia, nes mane jau žiaudžiu nuo kymas smarkiai.
Ar čia kažkas kitas? Ne pas ją, bet pas tave kažkur. Pas mane kažkas yra? Kur čia prisigaudžiau? Nežinau, kur čia prisigaudžiau, bet kažkas. Gal iš Vatikano atsitempė. Kokiu katakombu. Metus juodas skylė. A, čia dvasios, nu tai tada į portalas eina tik tai greitai, kol neižnebėjau jų užpakalį. Gerai, važiuojam toliau. Mhm. Dabar taip, dabar šiaip tai labai gerai, niekom nesirgo, jokių lygų nėra, nesiskundžia, nu tai šaunuolė, bet sulaukus 60 atsirado sėdimo kojos nervų uždegimas. Tai kas šelina, šiatikas tas? Itališkai. Nervo šiatiko? Tas to sėdimo. Tai tas kaip purto kojas, ne? Aha. Kažkas panašaus, nu tai per nervų tą visą cirkuitą, ne, vat kojai eina, bet tiesiog iš pusiaujo kažkaip ties klubo, ne, vat per tą visą nervų išsiraizgimą iki kojos, ne? Gerai, nam žiūrėti, kas čia darbuojasi, sėdimojo nervo uždegimas. Pasireiškia stipriam sėdmenų skausmui, dažnai tariamas sėdmens nervo uždegimas. Ai, čia kaip netgi, vat, žandas sėdmens, taip net taip, kažkaip, vat, bet tai čia... Taip, telkimas toksai, ne, šiatikas ir vėl kitai, ten tiesiog eina per visą koją nuo sėdmens iki... galo kojos. Iki pat galo, ne, bet toksai temptas nervas. O čia kažkaip iš sėdmens kažkiek iki šlaunies taip daina, bet toks irgi iki... Kas čia taip tada nervus tuos čia jai spundo? Kas čia reguliuoja tą visą nervų? Nu, žep, tai kažkaip už, kaip kad būtų, vat, ant tų nervų cirkuito, ne, būtent, vat, kažkaip ties pusiaujų. Kažkaip užspausta, matau kažkokių įdomių žiedelių pridėti ant to, vat, nervų sistemos nuo pusiaujo iki šlaunies, kurio iki kelio vadaina iš kitos pusės, ane? Iš nugaros pusės. Bet čia išorinė. Kaip žiedai vidiniai. Ne, išorinė reptai, ne laboratorijoje, čia iš išorės jie ateina ir įdeda žiedelius, ar kaip? Ne, laboratorijoje. Ai, čia laboratorija, okei, okay, gerai. Aha, į vidų įdeda tuos žiedelius ir užspaudžia tą nervą, ne? Taip. Gerai, liepiu skaičiuoti. Ir smegenų, vat, yra smegenyse ir vat, tą dalį, kur atsakinga būtent už šitą, vat, už šitą veiksmą dalis ir veiksmą, vat, smegenyse kažkokios irgi. Signalas, okei. Okay. Ir susijungia. Signalai, ne, pultelį valdymo ir, vat, susijungia šituo visu. Sakyčiau, jeigu labiausiai vat, per tą nervų, tą visą cirkuitą ją dirba, ne? Mm. Matau, ir trosai yra. Netgi trosai? Taip. Oho, tai čia jau tramdo rimtai, ne? Mhm, gerai. Čia tie patys reptai trosose laiko. Ne, trosai kiti reptai tektų skraidančių laivų. Ok, gerai. Gerai, tada šitoje laboratorijoje neišdalintas jos daugiau kūnas atėrins. Tada liepiam Reginai nuimti visus žiedus išpankyti, visus signalus iš smegenų tenai, tų dažnius visokius, bet kokias knopkės, spaudikus, viską išėmam. Taip. 3, 2, 1. Susirenkam visus tos kūnus išskaidytus, pasiemam failą ir susprogdinam, rezetinam jų kompiuterį. Išeinam šitos laboratorijos, traukiam visus filtrus, Reginai, nuo akių ir nuo smegenų. Einam tada į trosus, į tos laivus. 3, 2, 1. Prisistatom prie jos kitų etierinių kūnų. Mm-hmm. Kiek tenai yra išskaidyta? 7. Mm-hmm. Tai čia nemažai energijos. Kiek lupa energijos, Alina? 14. Mhm. 14? Taip. 14%. Bet tai eina per ką? Per kristalą išlupą? Nervų sistemą. Per neuronus nervų sistemą. Nu ir kristalas generuoja tą visą energiją. Mhm. Gerai.
Nukertam, atjungiam visus tos trosus vienu žodžiu, įsurenkam visus jos kūnus, failą panaikinam, prasprogdinam šitą laivą ir išeinam su Regina. 3, 2, 1. Gerai, skanuojam toliau, ką galima identifikuoti. Ar yra siurbelių, kurie atima jos energiją, programuoja, dirba, kokie žiogai, pilkiai, su vidiniais organais, viską pažiūrim. Atrodo, yra kažkokios artificial dirbtinio intelekto tos laboratorijos, ar ne? Taip. Jinai uždaryta tenai, nes iš jos tiesiog tą visą kosminę tą informaciją bando ištrinti. Nu, šia. Ir pridėti visai kitos informacijos. Taip. Nors jai atrodo, kad smegenyse tiesiog, ką jai ištrina, atrodo, jai vėl atsiregeneruoja, sugrįžta atgal, ne? Okay. Kaip kad yra kažkoks atsarginis pasiarchyvas, kad tai, ką ištrina, tiesiog vėl atgal prisipildo. Ai, damage'as, jeigu padarytas kažkieno, tai pakenkimas, jinai vėl automatiškai kažkokią savo programą turi divino, nu, savo divinity, kosminį. O, nu, tai šaunuolė, nu. Aha. Atrodo, bando tie... be, nu, įvairias tai vat, čia, bando. Aha. Programas ir ant akių, ir ant smegenų, ir visokie šalmai, ir visokie vat, centrifugos. Nu, tiesiog jie bando per visas tas dirbtinio intelekto vat, laboratorijas pertemti. Ir bando tiesiog jos tą atsekti tą visą kosminę informaciją, bet vis tiek viską regeneruoja. Ir atrodo, tai, kuo užpildo tą kenksmingą virusinę informaciją jos smegenyse, pasąmonėje, sąmonėje, kažkiek užsilieka, ne, bet vis tiek atrodo maišosi su jos tą kosminę informaciją. Kaip kad jinai, nu, dantim ir nagais laikosi ant tos informacijos, ne? Nu, šaunuolė, nu, šaunuolė. Nu, šaunuolė, įsivaizduoji. Jinai giliai viduje žino, kas yra tiesa. Tiesa, jinai žino, kas ta kosminė tiesa. Nepavyksta, ne, zarazytėm. Taškia, pavyksta, bet vis tiek. Po laiko sireginavo. Viskas laikinam. Jos failą irgi ištrinam dabar iš viso. Kiek čia jos kūnų yra išskaidę šitie gudruoliai? Taip, čia išskaidė 36. Oho. Aš jau man... Skirtingų įvairių, taip. Aha, pozicijų tų visokių galimybių, nes tas jau artificial intelligence nebežino, kaip su ją čia susidoroti, jis ištrina ir vėl atsiai. Supandu visas va, tas va, ta kombinacijas, ne, bet viskas laikina. Jie niekaip nulaušt negalima žiūrkės, ne, matai? Va, matai, ką reiškia, Lina, artificialis protas, nu, negali įvykti human being, nu, va, to, va, to kosminės... Niekada ir neįveiks. Nu. Jeigu mes savim pasitikėsim, Alina, bet matai, kaip mus vat dusina. Ką daro iš mūsų? Nori sučiupuoti, surobotizuoti, tą padaryti, tą nieks nebespriešina. Visiems čia jau gerai metavorto, ne? Važiuojam gerai, Alinukas, dabar tada išeinam iš tų, susirenkam jos 36 kūnus, naikinam failą pa šitos humanoidus, susprogdinam visą jų netvorką, kur buvo jos informacija. Ištrinam. Dingau šviesos greičiu. Ir išeinam. Ar dar yra kokiai laboratorijai, na, jos kūnas? Yra paspilkius. Čia gerai. Dirba su vidiniais organais. Gerai, ką ten jie? Įsitirbinė. Kraujotaka, limfa, žarnynas. Aha, taip. Gimda, smegenis, trečia akis užklijuota ir skaičių skydliaukė. Okay. Ir yra gimdybiniai klonai. O. Oh.
Gerai, toliau važiuojam. Tada gerai, liepiam pilkim dabar viską išsirankė savo visas šitas nesąmonės, ką jie priklyjavo, pridėjo, įdėjo, įstatė visokius implantus ir taip toliau. Perpilam kraują, limfas, kistinės terpės. Kiek tų klonų gimdyvinių yra, Lina? 146. Oi, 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 oi. Aha. Viską išėmam, nukertam nuo jos, kad nebūtų jokio maitinimo tam klonam. O tie abortai yra susijęs su tais klonais gimdyviniais? Taip. Mhm. Viskas aišku. Trys yra tarp piltuvėlių vienas portalė. Mhm. Gerai. Gerai, tuos kol klonus padarom tuščius, visiškai biomasė sintetinė ir surišam visus ir išsiunčiam į juodą skylę transformacijai šitą susemti visą šitą šiukšlyną. Tą panaikinam failą jūs, visiškai pasąmonę visą susirenkam ir informaciją. Ir tie pilkiai viską ir išrankio. Nėra daugiau žarnyne, yra kažkokių tai parazitų. Parazitų, taip. Aha. Anuliuojam tada. Bet nėra tiek daug, ne, bet nu, normos ribose, bet yra. Gerai. Aha. Padarom gerą tą visą terpę. Florą. Florą. Ir bet kokias patologijas, Alina, paskaityk planšetę, ištrauk, pažiūrėk patologiją, ar yra kažkokių? Užregistruotų, vat. Ten skydliukė ar dar kažkas tai. Ar yra kokių patologijų kitų skirtingų? Nu, man išina kažkokia kaip apgamai, sakyčiau, gal kažkas su vėžinėm ląstelėm susiję. Mhm. Yra tas algoritmas, tai naikinam tą algoritmą, ištraukiam. Taip. Ir bet kokias patologijas irgi anuliuojam informaciją. Nutraukiam iš visų kitų reinkarnacijų bet kokias patologijas ir informacinį lauką išvalome. Anuliuojasi viskas. Tuščia, nėra patologijų. Mhm. Gerai. Gerai, tada ir tą akį trečią irgi aišku nukliuojam viską. Jau tą pilkį viską išsirankėjo. Taip. Failą panaikinam ir išeinam 3-2-1. Gerai, dabar einam su tais piltuvėliai susitvarkyti, tie vaikučiai 3 piltuvėliai, paleidžiam juos, išlaisvinam. Mhm, paleidžiam, sugražinam į portalą, tas vienas išėjo į portalą. Taip. O kai tas tiesiog su kontraktais, nu, tas 3 vaikučiai tarp tų piltuvėlių tiesiog kontraktai, kai kokie eksperimentiniai, vat. O jie pastovė tai. Genetiniai eksperimentai, tai. Tai tada juos mes irgi tuos kontraktus su šviesa, Alina, irgi išlydome. Jokių kontraktų jiems nelieka. Jie ateina kaip normalios sielos, be jokių šitų genetinių kontraktų laboratorijų. Ir duodam informacinius burbuliukus, kad jie grįžtų į baseiną. Taip. Mhm. Dabar jinai pergyvena Regina dėl tų vat, vaikučių. Kur yra? Kas maitinasi šitą energiją? Gerai, tai kiek ten yra? Mhm. Sakyčiau, lyg ir vienas demonas, bet toksai stipresnis, žaidžia su jos tais jausmais, ne, atrodo, vat, kaip hologramą kažkuriai, man atrodo, irgi tai buvo padaryta moteriai, nebeatsimenu. Okay. Kaip kad ne, hologramą vaikučių. Kaip atlaikytų rankose. Ok. Ir paskui tą hologramą dingsta, tada sukelia vat, tas neigiamas emocijas, ne, tą kaltę ir paskui vėl atsiranda hologramą, ne, va taip įjungia, išjungia kaip kokia šviesa, ne. Gerai, tai mes dabar jį įjungia, išjungia. Ir yra kokonai. Ai, kokonai yra? Aha. Tai jis. Kokonai. Gerai, išeinam iš kokonų ir mes dabar išjungiam tą jo šviesą, supranti, demonišką su savisom hologramom, su savo preparatikais, į juodą skylutę tiesiai, o Reginai mes duodam daug meilės. Ir jinai, jeigu nori, jinai tegu atsiprašo tų sielų,
pasako, ką jinai nori pasakyti. Perduoda jiems. Tai, sako, bus lengviau ant sielos, jeigu aš, sako, atsiprašysiu. Gerai. Bet čia labai daug faktorių eina, supranti. Nu, nepasiruošimas jauna buvo, neperteklius, nestabili situacija. Vats. Nebuvo pasiruošus pati būti mama, ne? Būtent. Bet sako, tai ne kaip pasakyti. Nepasiteisinimas, ne? Bet ta nežinomybė, supranti, Alina, nu vat, baisus dalykas yra nežinomybė ir nežinojimas. Vat tas nežinojimas, neturėjimas informacijos. Viskas paskui taip ir įvyksta. Nu nieko, jinai tegu užsigydo savo širdį ir duok meilės duodant vaikučiam. Svarbu, kontraktus jiem panaikinom. Ir jinai paleidžia vat šitą graužatį. Nu, save labiau vat ir kaltina dėl tų kontraktų, nes atrodo, jinai pasirašė tuos kontraktus, kad jim atiduoda vaikučius, ar ne, vat tiem eksperimentam. Nu, tai va, ir nutraukiant dabar tuos visus kontraktus, visus per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas. Taip. Gerai, toliau važiuojam su Regina, vat pasižiūrim dabar, kaip jos, ar yra visi dubleriai organų, ar nėra išimti. Dubleriai yra, bet įdėti filtrai tarp subtiliųjų kūnų, tarp dublerių, tarp atrodo tėrinių organai lyg yra veikiantis visi ir stabilus, bet tarp dublerių yra visokių filtrų ir aparačiukų primontuota. Gerai. Tai va, išėmė man visus tuos. Girdi? Girdžiu. Buvai išėmė ir viskas nutrūko, nežinau, ką išėmė, sakė. Aha. Nu, ką jie tenai pridėjo tuo aparačiu, kur dublerius atjungė. Tai vat susigražinam visus dublerius ir išėmė visą jų balalaikas, ką jie įdėjo. Taip. Susigražina į pradinę, pirminę, jos kosminę padėtį. Taip, kaip ir turi būti pagal kosminius dėsnius. Gerai. Ir subtiliųjų kūnų irgi visus dublerius. Filtrus išėmam, jeigu yra filtrų. Taip. Viską išmetam. Kaip dabar, va, kiek pakyla energetinė ta baterija? 74. Va, labai gerai. Šauniai. Koks jos informacinis vat laukas yra, kiek yra užterštas, kiek yra destruktyvo įdėta, kiek yra harmonijos, kūrybos. Sumaišyta šiaip atrodo, kaip kad, sakykime, kvadratas ir padalintas į keturis erdvės, ne? Ir taip atrodo, kiekviena informacija yra išskaidyta. Nu, turėtų ta visa informacija būti subalansuota ir, kaip pasakyti, kartu, ne? O čia pasia taip, kaip kausiai kubikas ir dar kubikas padalintas į keturis. Aha, tai dabar tą padalinimą, kas padarė, aišku, interferentai sugalvojo, ne? Taip. Ne, jinai pati susidalino. Tai mes regresuojam į kitos vietos, kol buvo informacinis laukas teisiklingos formos. Be jokių išdalinimų. O sinchroniškas, harmoningas. 3, 2, 1. Gerai. Dar Alina praskanuojam, ar dar Regina yra kažkur uždaryta, agrobėjama. Aha, kur? Krištolinės tos gimdybės. Vato. Tai čia krištolinė gimdybė, ne? Nuvažiuoju. Kiek jinai čia laiko kaba, kiek reinkarnacijų?
473. Mhm. Ir kokius čia tada, ką gimdo, ką čia tie humanoidai, ką čia gimdo, kokias būtybės jie čia jau... Mišrius. Mišrius. Atrodo, ir tas būtybės tiesiog kur mišrius, kur irgi reinkarnuojasi į žemę. Oho. Ir tas būtybės, kurios nereinkarnuojasi. O kas per būtybės reinkarnuojasi? Ir pilgių, ir humanoidai dažniausiai. Tai vien jiems pavyko, vienu žodžiu, vis dėlto jiems pavyksta kažkokią tai dalį procento humanoidinių būtybių atvesti į fizinį planą. Taip. Šakės. O tai kaip tada vyksta tas visas ateimas į fizinį pasaulį? Jie išsirenka du tėvus, tėvą ir motiną, ir paskui apvaisina. Taip ir kaip čia paskui stato tą vaisių ir gimsta. Taip. Kaip čia? Humanoidus. Nu, kaip pasakyti, atrodo, kaip yra kažkada, esu aiškinus irgi, ne, vat, kai vyksta persileidimas, ne, dažniausiai moteriai, ir tada įstato fizinį erdvį, jau tą suformuotą embrioną. Nu, šakas. Ir pagimdo humanoidą, ne? O dabar gerai tada, o gerai tada, koks jiems tikslas, vat iš tų humanoidų dabar žiūrėk, tikslas kaip, energiją jie sirpti, ar jie, kad vadovauja jos, ar jie, kad ne, jos... Ne, jie tai su energijos, nu, kažkiek ir sirbė, vat per, nu, kokie vampyrai, ne, bet šiaip tai labiau va, tokie, kad užimtų aukštesnės pareigas, ne. Kaip kada, ne, vat jie tiesiog... Jaučiasi aukštesnė klasė negu žmogus, ne? Mhm. Tai kaip pat jisai turi vadovauti. Nu, užimti kažkokias lyderio pozicijas, ne, o paprastas, sakykime, žmogelis, vat, turi jam dirbti. Mhm. Ir jie dažniausiai būna tokie bejausmiai, šalti. Ir žvilgsnis atrodo kaip demonai. Oho. Tai vadinasi, jie iš karto jie atstovauja tą juodą pusę, ne? Taip. Nu, niekada nėra baltos pusės, kad atstovautų. Taip, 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 taip. Tai jie čia net ir veisti taip pradėjo. Nu, žinok, sakau, nu, čia kuo tolini mišką, tuo žiaurin darosi. Jie išnaudoja kosminės būtybės, o dabar gimdyvės, krištolinės, ir jie veisia tuos embrionus. Čia jų ta tokia strategija, kad paskui galėtų fizinį moterį įstatyti į gimdą šitą vat embrioną, kurį augina pereginą, ar ne? Nu, čia vienu žodžiu, tai. Sistema pas jos padaryta tolka tak. Uh-huh. Vadinasi, yra pusiau tokia būtybė, ar ne? Ir fizinis, ir su mėsa, ir integruojasi kažkiek į dalis pasąmonės, bet yra humanoidas, vis dėlto valdomas jų ir dirba jų labui. Taip. Ir užima aukštas dar pareigas. Nu, vienu žodžiu. Gerai, tada viskas, išeinam su Regina, iš nulipa šito viso aparato. Pala, miškiai, turiu atsijūsti.